viskas pasibaigė tuo, kad prieš porą dienų Šiauliai su Deimonu Linu išsiskyrė. Na, čia pirmieji šių rungtynių taškai Lorenzo Williamsas. Williamsas po užtvaros ir trys taškai. Na, tarsi paneigdamas visus mano žodžius apie be brolių Lavrinovičių. Šias rungtynės pradėjo Panevėžio Lietkabelis. Williamsas dar trys taškai, na, sužvėrėjęs šio metimo patyrusią Marminui Urbučiui. Williamsas. Ir Kšištofas Lavrinovičius iš vidutinio nuotolio. Williamsas. Trys taškai. Lorenzo Williamsas iš toli ir trys taškai. Laurinui Biručiui ir Vytautui Šarakauskui. Perimtas kamuolys. Lorenzo Williamsas palieka kamuolį Arnui Veličkai. Williamsas dar kartą iš toli ir dar kartą taiklė. Aš šiandien tiesiog... Kšištofas. Lorenzo Williamsas. Ima kamuolį po varžovų krepšių. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.